Šalia manęs dar vienas šio vakaro kovotojas, Deividas Deividavičius. Labas, Deividai. Labas. Sakyk, kaip jautiesi, ar viską jautiesi padarė šioje kovoje? Manau, tikrai viską. Pirmą kartą kovau palikiu bokso taisyklės. Žinojau, kad tai bus smagu, nes tikrai mėgau jūs kovą. Tai, ką noriu pasakyti, kad galėjau daugiau realizuoti savo smūginę techniką, nes nereikėjo galvoti apie imtynės, kad praeisi kojas ar gynybą. Kaip sakant, smūginė vien technika labai patiko. Gal ne paskutinį kartą dar dalyvauju palikį boksą, bet taip, MMA pagrindė. Bet jo, labai patiko. Ir džiaugiuosi savim, tikrai daug padariau. Na, aš iš tikrųjų dar nespėjau pasveikinti tave su laimėjimu, tai labai tave sveikinu. Sakyk, kovoje buvo matyti daug taiklių, stiprių smūgių, kuomet kovotojas atsidūrė tiesiai ant ringo grindų. Ar bent sekundį buvai pagalvojęs, kad tas smūgis ir pabaigs jūsų kovą? Iš tikrųjų, kai nukrito, galvojau, ne, nes, kaip sakant, kai pradėjau mąstyti anksčiau laiko, gali greit nusivilti ir tai gali įtakoti kažką. Ne, buvau pasiruošęs toliau varyti ir žiūrė atsikėlę, galvoju, davai, varom. Liuks, o saky, koks tavo pasiruošimas kovai? Iš tikrųjų, ruošiausi MMA vien, nes priešininkas sužinojau tik paskutinę savaitę. Tai tą paskutinę savaitę ruošiausi palikyk boksą, bet taip, smūginė pas mane gera, imtynės geros, dėl to nebijau eiti palikyk boksą. Pasitikėjimą abejose. O sakai, kad sužinoji savo priešininką tik savaitį likus. Galbūt tai tik vieni pliusai, kadangi neturi daug laiko apie jį galvoti ir analizuoti. Galbūt taip kažkam, bet man, aš taip ar taip nieko negalvoju. Aš, kaip sakant, ramiai leidžiu tą laiką iki varžybų, nes aš pasimokiau, nes tiek patirties jau turiu. Tai aš pasimokiau, kad jeigu mastai, gali greit sudėkti. Aš tiesiog ramiai būsenai. Gyvenu, kaip sakant, iki varžybų ir varžybų dieną pradedu jausti viską. Na, aš jau supratau, kad kovai tu labai intensyviai ruošiesi kovojant, ar ne? O kaip kalbant apie mitybą, ar laikaisi kokių nors specialių planų? Čia sunkus klausimas, nes manau daug kovotojų yra, kurie iš vis, nu, kaip, gal prie... Turime menį kovoti jo, prieš varžybas metą svorį, savo mitybą sutvarko. Man, kadangi daug nereikėjo mesti, tai aš, kaip sakant, labai daug nesutvarkiau ten nieko. Valgiau praktiškai, ką norėjau, taip toliau. O manau, kad mūsų žiūrovai nori taip pat sužinoti ir iš arčiau tave pažinti, sakyk, koks tavo mėgstamiausias patiekalas, nes, kaip suprantu, jų daug įvairių. Mano mėgstamiausias patiekalas yra turbūt kepsnys. Kiaulienos kepsnys. Tai aš žinok, tau palinkėsiu po šios kovos pirmiausia suvalgyti ir pasveikinti save su kepsniu. Žaibas. Pirmiausia valgysiu lazaniją jūs planau. Gerai, ačiū tau.
dar vienas šio vakaro kovotojas, dar vienas laimėtojas. Mantas, sveikinu Mantai su laimėjimu. Ačiū labai. Saky, kaip jautiesi? Bent jau aš kovoje mačiau, kad tu visuomet buvai, na, viršuje, taip? Ir tavo buvo visi taiklus smūgiai. Kaip pats vertini savo kovotoje? Neblogai vertinu savo pasirodymą. Šiek tiek gal pavargau, bet davė visą tai svorio metimas ir viskas, bet šiaip viską vertinu gerai. Noriu padėkoti komandai Fighter House, kuri mane paruošė. Saky, kiek žmonių prisideda prie tavo pasiruošimo kovoms? Oi, prisideda daug žmonių, visa komanda nuo trenerių iki sparingo partnerių, be kurių nepasiruoštum. Manai, kad tai yra labai svarbi dalis, taip, ruošintis? Svarbiausia dalis, vien su nieko nepadarysi. Minėjai, kad turėjai mesti svorio. Kiek turėjai numesti svorio? Numečiau apie 10 kg šiai kovai. Šiek tiek pasikankinau, bet nieko atsistačiau, jaučios gerai. O sakyk, kokios mitybos laikysi, kokio režimo, kad na pavyktų numesti tiek kilogramų? Turim savo būdus, bet negaliu užduoti. Supratau, paslaptys yra paslaptys. Bet žinok, mūsų žiūrovai visuomet nori sužinoti daugiau apie kovotojus, ne tik viskas, kas vyksta ringe. Sakyk, kokios tavo mėgstamos veiklos? Ką mėgsti veikti laisvalaikiu ir kaip atsipalaiduoti? Oi, nežinau, daug dalykų. Na, bent kelis atskleis, mums įdomu. Paprastus dalykus, ką visi daro, pažiūrėti filmą, išvažiuoti prie vandens patostogauti. Paprasti dalykai. Sakyk, ką esi suplanavęs šios kovos na, atšventimui? Sakyk, kad labai prisižiūrėjai mitybą, tai galbūt kokį nors savo tokį laimėjimo patiekalą esi jau sugalvoję. Jau laukia namie pizza. Super. Ačiū tau labai ir tikiuosi, kad susitiksime kitose kovose. Ačiū, kad domėtės. Susitiksime. Congratulations, Daniel. Dziękuję bardzo, dziękuję. Tell me, how do you feel now, after the fight? Czuję się wspaniale, to jest uczucie nie do opisania, naprawdę wspaniale się czuję. It was hard or easy fight for you? Sometimes easy, sometimes hard, like life, you know. Thank you so much and congratulations again. Thank you very much. Gerbiami žiūrovai, tiek šioje laidoje Bušido ringas. Be jokios abejonės, kad jeigu norite sužinoti visą naujausią informaciją, apsilankykite mūsų oficialiuose interneto svetainėse kokfights.com ir bušido.lt.
stebėkite socialinius tinklus, nes ten tiek pas mus, tiek pas kovotojus pamatysite karščiausias naujienas, kaip jie jaučiasi ir kuo jie gyvena. Mes atsisveikiname su jumis iki kitos savaitės. Ate. Iki.